kad netrodytų, kad treneris čia vos ne pats pažymė, kad gerai komanda žaidė, tai aš kaip kolega turiu pasakyti, kad tikrai puiku. Kažkada tai ir mano toksai buvo mėgstamas posakis, ko sunkiau, to geriau. Ir dabar Klaipėda papuolė į tokią situaciją ir lygiai taip pat verčiasi. Kada žaidėjai ten sumažėjo, išvažiavo, kur buvo užsieniečiai ir vyrai mobilizavosi, pagavo savo žaidimą ir iš tikrųjų žaidė kvalingą žaidimą. Šitos varžybos, pavyzdžiui, tai vienas gražesnių, sakyčiau, tokių įtampa, kokia jų reikšmė, gal net tiesiog ten grožių, kokia ten labai efektingai dar kažkas, bet tokia įtampa, kur vyruoja, tai puiku čia tas, aš manau, visi žmonės labai džiaugiasi, va ir kolega pasakė, kad čia vienas gražiausių, aš tik tai pritariu, bet va, būtent pagerint Klaipėdos komandos žaidimą, tai aišku, mes į pabaigą žaidžiam ir susireguliavom savo žaidimą, tai gavosi tokia graži kova. Džiaugiuosi, kad šitos rungtynės konkrečiai, kad pavyko vyrus įtikinti, kokią turėtume pasirinkti taktiką, išvados, kaip žaidė Neptūnas namuose, tai vos neakivaizdus pavyzdys, net ant 41 bauda, taip pat žaisti agresyviai ir, pavyzdžiui, čia vienas iš tų laimėjimo nerodiklių, bet toks rodiklių, sakysim, baudas pataikė 41-38, tai kiekvienas treneris turėtų džiaugtis iš tiek baudų, ten pramestris. Yra ir, reiškia, buvo mobilizuoti gerai, geroj toj, sakysim, sportiniai formoj yra. Ir svarbiausia, kad atlaikė psichologiją, tokį krūvį, sunku visą laiką namuose žaisti. Ir džiugu, kad įvykdėm uždavinį, kad einame tolin ir stengsimės ir sekančiose varžybose, atsiprašau. Rodyti gerą žaidimą, čia vat, kaip kolega paminėjo, irgi noriu pasakyti, kad klubo vadovo tas toks dėmesys buvo tikrai protingas ir mes dabar tokių nejaučiam problemų. Mes dvi rungtynės žaidėme su Jucifu kaip pagrindiniu centru, jis vis tiek yra jaunas vaikinas, šiandien visai nežaidė, bet yra kiti žmonės žaidžia. Ir, sakysime, iš atakuojančių, tai tokia gerai, sakysime, su komplektuota komanda, bet be didelių žvaigždžių ir žaidžiam neblogą krepšinį. Laukiam grėsmingesnį varžovą ir sakyt finišo. Stengsime atrodyti taip pat gerą krepšinį. Kušinė buvo anksčiau geresnė už Neptūną. Daugiau įmetų. Treneri, buvo minėjęs, kad ketvirtfinalį žengė geros sportinės formos. Tai yra gerai nusiteikę, aukštam lygiai. Kokie žengė jūsų? Kaip? Kokie jūsų finalį žengė? Suprastėjo žaidimas, aiškiai, tai lygis sportinė forma? Labiausiai ko noriu ir kaip sakė, kaip treneris labiausiai jautina, kad jie suprastėtų psichologinis. Kad čia gal neturim šansų, arba sakysim žaidimo įgoje, gal tai nesiseks, gal varžovai kažką iškrėsė, kad mes išliktume kovingiai, kad mes išliktume protingi, ramos, iki pat sezono pabaigos norėtųsi. Kad forma gera, bet sakau, kad tas ir baudas, ir sakysim, ten susiklausimas toksai, kad sakėm, turim daugiau žaisti po krepšių ir 73. Klaipėda taip žaidė. Save taip pat iš varžovų. Kaip lengviausiai reikia varžovus? Reikia žaisti taip, kaip jie mėgsta žaisti. Tai maždaug tai žaidė. Forumo treneris niekada negali sakyti. Labai esam geroj, jau geresnė nebus. Visą laiką noris, kad būt geresnė ir yra kažkokių rezervų. Raičio trauma. Raičio? Ne, jisai šaukė man jau. Rodė, viskas. Aš esu pasiruošęs, galiu žaisti. Tai, kaip jau esu minėti, praeitis gali neišėti aikštelį, jis yra labai nuodumai žaudusis. Gera aura. Tikras profesionalas. Tai jeigu šį sezoną kritikos sulaukė rungtynių apskritai bendrą sezoną tvarką, aš tiesiog turėjau minėję tai, kad vienų sezoną metu turėjote net 20 dienų, ar net daugiau dienų dar, ne? Taip, ar pakeitėte komandą?
sistemos formai, žaidimui, rezultatams? Nu, aš daug metų, kaip sakant, treneriu dirbu, bet tokio tarpo nėra buvę, ypač į pabaigą einant. Apie naujus metus būdavo, kad ten kažkiek tai laisvo laiko, čia šventės, tai ten sugalvojom, net anksčiau dar važiuodavom į Ameriką, varžybos draugiškos, tai būdavo tie darbai. Bet dabar sezono pabaigė, kada čia norisi žaisti ir nėra varžybos. Aš galvoju, kad čia nebuvo naujiena rinktinės norai sutrumpinti ar dar kažkas, tai galima iš karto viską laukščiau daryti, pakeisti visų darbą karštį. Nu, aš bet taip manau, bet nėra to blogo, kad neišėtų gerą, reikia neverkti, reikia kažkaip bandyti išeiti ir mums gavosi vos negeriau. Nes iš tikrųjų Šarakauskas buvo tik atėjęs nesenai, tai jis, jam į naudą buvo. Taip kad reikia visur išėti, stengtis išėti. Kaip jūs galvojat, šiandien, bet kuriuo atveju turint outsiderio statusą pusfinalyje su Lietuvos ryto komanda, žiūrint statistiškai, yra palankiau žaisti pagal tą naująjį modelį, kada žaidžiama iki bendro rezultato rungtynės rungtynės, ar pagal senąjį? Pagal daugiau. Nu, tai aš sakau, tai dvi komandos, du kartus laimėti prieš Žalgirį, daleiskim, arba prieš Lietuvos rytą, turi būti, čia atsitikmumų negali būti, tu turi būti stipresnis. Kažkiek tai vienose gal pasisekė, kitose turi būti jau įrodyti, nes pražuvai nelaukia. O iš dviejų varžybų gali būti tas vienai komandai didžiulis pliusas, kitai didžiulis minusas. Ir gali priskirti nuo savo paskui. Visko gali būti. Tai, tu, čia, ką čia aiškiai daug? Aš sakau, kad toks parankesnis, silpnesnėm komandom.